2011–2012 metų moteriškų drabužių kolekcija buvo pristatyta elegantiškoje Italijos ambasadoje Paryžiuje. Joje dominavo juodų ir šviesių atspalvių nėriniai, blizgučiai ir perregimos medžiagos. Emanuelio Ungaro, mados namų kūrybinio dizainerio Gileso Diakono teigimu, kolekcija atspindi Paryžių ir nuolatinę malonumų istoriją. Kolekcija spinduliavo seksualumą. Ant nertinių suknelių buvo lesagės siuvinių, odinių, kortų aplikacijų, šilko atspaudų. Balti diržai ant liemens pabrėžė moterišką siluetą. Diakonui puikiai pavyko sukurti ankstesnio Paryžiaus dekadansą ir jausmingumą. Mados namų įkūrėjo Emanuelio Ungaro laikų Paryžiaus. Jis visada pabrėždavo, kad rengia ponės, o ne namų šeimininkės. Garsus britų dizaineris Diakonas vadovauja mados namams nuo pernai pavasario. Jis atkūrė senų mados namų patikimumą, kai buvo atsisakyta Amerikos aktorės Lindsay Lohan paslaugų, kuri nuo 2009 buvo tapusi mados patarėja.